Pasaulio pinigai gimsta čia. Betting Community komanda išaiškė, kaip profesionaliai investuoti į sporto lažybas ir parodys, kad ne vien kontoros gali pasiimti pinigus iš jūsų, bet ir jūs galite pasiimti pinigus iš jų. Aš puikiai žinau, kiek reikia įdėti darbo, disciplinos bei pastangų, kad pasiektum savo užsibrėžtų tikslų. Nežinai, nuo ko pradėti? Jungis prie mūsų komandos. Kovosime prieš kontoras kartu.